ypatingas švelnumas ir žinoma grožis. Yra sakoma, kad meną reikia pajausti, o nesuprasti. Gerbiama Onutė, man rodos, mums pavyko. Mes pajautėm, tiesiog išjautėm jūsų žydėjimo kalbą. Sakau todėl, kad pastebėjau parodos eigoje du tokius reiškinius. Pirma, žmonės apžiūrėjo parodą, neskubėjo namo. Kažkaip savaime prisėsdavo ir pradėdavo kalbėti. Garsiai kalbėti vietą savo emocijas. Vieni užrašė į albumą atsiliepimus, kiti, kurie nenorėjo mintimis, juos paslėpė tarp žiedlapį. Jūs būtinai juos rasite. Kiti, aišku, ir šiandien atsiliepimus gražių žodžių jums dar pasakys. Antra, supratau, kad jūs esat labai mylima Labardžiuose. Labai labardiškiai jumis didžiuojasi. Ir labardžiai žino, kas tai Ana Drome. Paskui paaiškinti visiems, kodėl Ana Drome, tai čia visi galvoja, kad jūs įdirbinėjai. Žino, tikrai žino. Ir kaip minėjau, už šią šventę akim ir širdžiai neįkainuojama dovana mums, mes te galim jums pasakyti tik paprastą ir labai nuoširdų ačiū. Ačiū jums, Onutė, už šią parodą. Linkime jums sėkmės ir pripažinimo kuo didžiausio jūsų kūryboje. Ir dar norėtumėm susitikti su kitokiom jūsų erdvėm. Kad ta paroda būtų ne paskutinė mūsų kaime. Ačiū labai. Ačiū visiems. Tai va, labai laukia, kad jūs pasisakysit. Ačiū po jūsų tokio gražios kalbos. Iš tikrųjų, Vitalija, ačiū jums. Aš esu, nu, buvo labai netikėtas. Man tas pakvietimas, bet iš kitos pusės be galo džiugus, aš suvokiau vieną dalyką. Ir dabar va, sėdėdamas suvokiau. Tas laikas, kuris bėga, o tai greitai, lekia, jis įneša kažką vis tokio dinamiško, naujo, jaudinus, žinokite, tas žodis. Jūs patikėkit, namuose kalbėti yra daug sunkiau, negu kažkur svetimoje erdvėje, nes kaip ten bebuvę savo kėmę pranašų nebūsi, kaip sakė Kristus, bet kalbėti yra žymiai sunkiau. Aš atvedžiau darbus, kurie yra mano tokio kaip ir antrojo periodo. Kadangi turiu tą energetiką tokią dviejų žmonių, jeigu taip drąsiai pažiūrėjau, bent jau turėjau tokią. Tai pirmieji mano pirmoji paroda ir pirmasis ciklas darbų buvo žydintis krantai, nes aš laksydavau pajūrį kiekvieną rytą ir maudydavaus jūroje tiek žiemą, tiek vasarą, apsipilinėdama šaltų vandenį. Ir tas man davė labai tokį gerą tokį ekspresiją tokią, išjudino labai gerą energetiką ir aš darydavau darbus žaibo greitį. Stoju 4 valandas, didžiulis darbus padarytas. Vienas iš tų paskutinių yra atsivilkęs važytas. Aš jį specialiai paėmiau tam, kad tokį ekspresyvumą parodyti, nes buvo abstraktus darbai, ne kažkokių tokių nebūdavo rakinėjimų. Paskui atėjo antras etapas, kada prasidėjo daug čia tų problemų su tėvais. Jie pradėjo sirgti, jie pradėjo pareikalauti ir tam tikro laiko kiekio. Ir aš supratau vieną dalyką, kad nu nebus taip, kad aš atlėksiu va taip greitai, kaukštos kažką padarysiu. Tai jau yra darymas dėl darymo. Ir aš tada pasirinkau tokį modelį, kada gali bet kada ateiti, kad ir 2 valandom ant laiko, bet kada tu gali ateiti, kažkiek padirbai, atidirbai ir toliau pasidėjai, niekas nuo to nenukenčia, nei darbas, nei tu. Nes taip tai nervus išsigadintum, jeigu pradėjai darbą ir jo negali pabaigti realiai. Tai va, taip gimė tas antrasis ciklas, kuris yra toks vat, išrakinėtas, išieškotas pakankamai, bet jis nereiškia, kad jis man labai patinka, todėl kad jis energetiškai yra visai kitas spalva, jis yra prispaustas, nes, žinokit,
kūryba, taip jau kas čia dirba kūrybiškai, kas bando tą daryti, labai gerai suprantat, kad turi būti gera energija, turi būti labai gera nuotaika. Jūs net ir bažnyčiose nebereikalo sako aukštyti širdis, kada mes turim visą laiką tą širdį kažkaip pasikelt, kas tas yra įkvėpimas, o tai yra tas aukštyti širdis. Ir kai tau yra, ta širdis nepakyla arba tu turi skausmą širdį, tai tos spalvos jos natūraliai pradeda sėsti, jos nėra tokios, kad tau leistų taip išsitaškyti. Tas nėra blogai, bet tas nėra ir kaip pasakyti, ar žmogus ir iki galo neišsireiškia, kiek to reikia išsireiškia. Tai va, taip kaip dabar Tanė man palinkėjo kitų darbų, gali būti, kad jums trečiasis etapas, jeigu aišku man Dievas leis, nes dažniausiai tai būna, kaip sako, žmogus planuoja, Dievas juokiasi, yra visai. Gal mūsų žemė yra kosmoso, mes tu žiūrim tokia, tai gėlytė, va tokia va. Vėžiausia, nes žvaigždyno milijardai, o mūsų ta žemelė yra mažytė. Atomas gal jinai tame kosmose tik tai. Bet kada mes jau kalbam apie tą mikro ir makro kosmosą, o daržė tu matai lygiai tą patį kosmosą, va žliūgė, ką šalia mano daržas. Aš kažkada pasakiau, mūtinai pasakysiu, mama pareina iš daržo į sako. Ne, sako, turi mane jau durną padarys, pradė, kad numojo. Aš sakau, kodėl? Sako, nesu, nu tikrai, kaip tu žliūgis gražiai žyt. Sako, gaila, rauk. Ir taip ir yra, ir ten matai lygiai tokį pat kosmosą, lygiai taip pat, ten verda gyvenimas, ten spruzdėliukai, ten vaboliukai. Tai tos gėlytės, jos man dar yra nesakytas klausimas, ar jos yra mums skirtos širdžiai pakelt dvasiai. Kiek žinau, ir Kristus labai gėlės mėgo ir kiek šventam rašte tenka užtikti tokių, jis ir palyginimus teikė per gėlės. Ir gėlės jos turi savo charakterius, jos turi savo kalbėjimą. Aš nenorėčiau jūsų čia labai užsunkinti. Visų pirma, labai dėkoju, kad jūs visi atėjot. Nepagailėjo savo to laiko brangos, nes iš tikrųjų kiekvienas žmogus turi savo planus, savo laiką, savo idėjas, kiekvienas dirba savo darbą. Ir galvoti, kad čia tu kažką kitaip padarai, ne. Aš mačiau va ir kaimo jūsų parodą moterų, kurios iš vis nieko nebaigus, jūs super darbai padaryti, kur yra lygiai taip pat žmonės kelia širdį, kurie daro tuos gražius dalykus. Ir aš tik tai visiems norėčiau pasakyti, žinokit, Dievas mums visiems yra talentus davęs, belia kokius. Tik mes jų arba juos atrandam, arba neatrandam. Nes reikia jie būlį kiekvieno mūsų viduje. Dievas mūsų kaip nepaleidžia kaip kokių durniukų. Net paukščio nepaleidžia kaip durnelio. Paukštis kiekvieną savo giesmą turi. Jis savai gėda, jis savai interpretuoja tą džiaugsmą, tas giesmeles. Tai žmogus jo labiau. Nes kiekvienas, kas klausą turi, kas mėgsti gražiai moka, kas valgyti gamin ypatingai. Talentų talentai knibžda kiekvieno mūsų širdyse. Tik tai yra taip, ar likimas mums leidžia tuos talentus išsitraukti į paviršių. Ir ar mes galim juos išvystyti, tai čia jau yra kita kalba. Bet mes turime nusiminti, mes turim tą daryti, bandyti, ieškojimus daryti. Nespausdami vieni kitų, čia nereikia įsivaizduoti, kad mes čia, oi, aš kažkoks kitoks, ne. Visi mes esam savo širdyje, jeigu gerai paieškotumėm, kiekvienas esam, kas poetas, kas dainininkas geras, kas eilėraščius gražiai rašyt moka. Nu, taip yra. Aš, kadangi čia jau dabar esu savo kieme, tai pasakysiu, vat, ir vėlgi atiduosiu didžiulį pliusą savo, pliusą čia, žodis lygėtinka. Aš viską iš tėvo gavau. Jūs kaime gal vienaip mano tėvą pažinodavot, matydavot gal kitom akim, bet visa tai, ką aš čia šiandien turiu, tai jis buvo tas žmogus, tai jis buvo tas bohemistas, kuris mane ryte pasižadindavo tą interytą, išsitendavo kur nors į kiemą ir rodydavo tuos didžiosius stebuklus, kurie vyksta. Jisai buvo tas žmogus, kuris mane vesdavo įsigrybauti, kur ten rodydavo viską, ką tik įmanoma pamatyti, pažinti tą pasaulį. Jis išmokė įsijungti va tą matymą, tą girdėjimą. O šiaip jis atrodė visiškai paviršius, atrodė nieko mokaisiai, žmogus dirbantis, bet su juo reikėdavo rasti tam tikrą laiką, mokėti su juo
atsisėsti kur nors ant slenkščio, tokiu laiku, kai niekas netrukdo, kai nėra varvalo, kai nėra triukšmo, kai tu gali vat, su juo atsisėsti ramiai ant slenkščio, pasišnekėti. Ir tada prasidėdavo tikroji jo filosofija. Aš viską tą gavau iš jo. Iš mamos kitus dalykus gavau ten tvarkingumą, ten kažkokius ieškojimus, švarumą, dar kažką, kas man kartais tapybą ir trukdo. Ten yra kiti dalykai, bet patį požiūrį, tą džiaugsmą gyvenimo, gamtos, viską aš turiu iš savo tėčio. Absoliučiai. Aš jam, jis yra didysis mano mokytojas, kuris vedė visą vaikystę. Aš su juo vadovaudavosi, jeigu taip žemaitiškai po kaimą. Taip, jis mane vesdavosi visur ir aš buvau tėčio įkas su juo kartu visur. Tai visos šitas pasakos jos vedė būtent po to keliu. Kad dirbti kūrybiškai, matyti pasaulį kūrybiškai. Kažką labai dar svarbaus norėjau pasakyti, bet jau dabar matyti būsiu palerius, nes labai iš tikrųjų taip jaunas, kai žinokit, per nugarą net lašai bėga. Nu, čia jau yra toks labai skaudus klausimas. Jeigu aš jau pasakysiu, jūs gal būsit, kad aš puikybė arba didybės manėje sargu. Bet man labai jums iš tie negerumai pražydėjo. Aš kiek save pamenu, gal kokių jau buvau 6 metų. Va, aš spiniu, ką aš norėjau, labai gerai klausimą gerą jūs man darė. Gal 6, gal 5 klasė jau prasidėjo tokie dalykai, kad mes pats vyrutė labai daug knygų skaitydavom iš tiesai ten įkritusius per konkursą įvykdavo, kad yra daugiau, tai tą, šitą prisijungus būdavom, mes vykdavom, tas vykdės iš bibliotekos kaip kokios žiūrkės, aš nežinau, ir mama jau buvo su tais visam, kad vakarėjo viskas, nebeleidžia mums tų knygų skaityti, eikit guli. Tai mes įsitaisim po prožektorių. O ką tu? Esu priminės vienos skaičius, nenu kaip norėk pabaigti tą romaną. Bet tai čia eina kalba jau tik tai apie skaitimą. O paskui prasidėjau ir su ta daile. Ir mama, o ką darbų yra daug? Tai mane, aš slėdavus, tai ant viškus ir lipus. Tai aš eidavau čia prie Petronės. Kaip fainė, vat kaime, kur gyvenai viską papasakoj. Tenai pakalniai buvo į miškelį, aš susiratus turėjau tokią labai fainą vietą. Aplinkui eglės, samanos ir kelmas. Ir supratau, ten ateini ir niekas tau netrukdo. Ir aš pradėjau ten kaip tas zuikis ant kelmelio svajoti. Kad aš būsiu dailininkas, kad aš rašysiu knygas, kad aš jas iliustruosiu. Ir tokius buvo vaikiškos svajonės. Atsigulsi vakarėje ir svajoji, kaip tu ten paišysi. Bet aišku, viskas susprogino kažkur. Čia dainininkas atvažiavęs plakatą darė prie malumą. Toks balandys, jeigu man. Kaip aš jau jį pamačiau, tai jau viskas pradėjau ten pasistėmus vaikščiot. Palaigim paleitą malūną ir viskas. Ir aš suvokiau, kad aš jau tikrai. Bet atsitiko vienas pats geriausias dalykas mano gyvenime, kas galėjo atsitikti. Tai mano didysis mokytojas buvo Dikšas, jis iš tikrųjų man pamatė mano tą norą, tą mano iniciatyvą ir jis ėmė mane už rankos ir pradėjo vesti būtent tuo keliu. Jisai man skirdavo užduotis, jisai vertindavo mano tuos piešinius, laisvindavo mane, sakydamas, kaip turiu daryti, ką daryti, medalius gamindavo visokius pačio mokyklo iš gipso ir panašiai. Ir jau tada prasidėjo tie rimčiausi dalykai, kurie, kaip sakant, atima laiką, viskas, aš jau tada rimtai slėpdavau su mamos, girdžiu motiną laksto po kiemą, nu kur, tau kišiniai vėl pasislėpė ir jie manęs nėra daug žadiškų sėdžių ir ten jau pasidarius marvertus, jau ten pašiau. Ir buvo taip, kad čia vat Hebra žaisdavo aplokį futbolą, suvartavusi, susikamšysi. Kaldavau teoremas tam, kad įstoti ir kai grįžau jau įstojusi, pareinu pro vartukus ir mama taip įdėmė jau žiūri, o aš blem pradėjau, nu, man atsileido nervų sistemą, nes ten po konkursas buvo 7-8 vieną vietą. Bet tai irgi va taip, sakau, klausiu, koks konkursas, kur daugiausiai įstojančių. Pasako man, kad jie kaip pavidelį, man tai aš sakau, aš ten, kur daugiausiai. Na ir karbama sako, neįstojai, taip apsidžiaugusi rankums, neįstojai. Žinai, aš sako, įstojau. Tada mama pradėjo blėti. Nu, man tokie vat paradoksai. Anksti buvo, ir paskui sekantys tie mokytojai buvo mano iš
visą perėmė tenai jau Kaune. Buvo žmonės, kurie iš tikrųjų vedė labai šaunių žmonių, daug įdomių žmonių, profesorių visokių. Mes turėjom tokį elitinį dėstytojų kolektyvą, kad, nu, aš nežinau, mums laikė asmenybėms. Visko yra būtę, žinokit, čia nėra taip, kad čia yra va taip atsistoji. Ir mano draugė, sakome, atėjo viena draugė ir pamatė, kaip aš atrodau studijoje. Ir realiai, kaip iš galvos susiemau jas, su, sako, aš galvoju, tu čia pieštuką pasiemus, tai tai. Ne, yra visai. Gulni Murzinas, o taip kaip tam darže, o niekaip, ne kitaip. Gulni Murzinas, Liolinas, solėjai dirbti yra kvapai, yra su pastelė, tai iš vis yra Murzinė reikalai, nes jinai reikalauja to užtrinimo, prakiūra rankų pirštai. Anksčiau būdavo, ne vieną darbą nepadarydavo krauvinę pasirašius. Taip kad čia yra toks nedėkingas dalykas, iš kitos pusės tai yra širdies džiaugsmas ir Dievo dovana, ką gali tai daryti, nes kai padirbi kažkur kitur, tada suvoki, kai tave Dievas yra paglostas, kad iš tikrųjų gali užsidaryti tą studiją ir būti ten ir 8, ir 10 valandų vienas su savo vaikinu, su savo gyvenimu, bet tas yra labai daug. Ką dar paklausit, kad nors? Apie slapyvardį papasakot. O čia labai paprastas dalykas. Aš parodą į Britaniją, o šitą į Daniją vežiau. Ir aš šiaip turėjom draugus ir iš Danijos, ir iš Švedijos, ir į Britaniją teko vežiau. Ir supratat, jie, nu, ono, o tas, ono, jiems nieko nesako. Yra tartovinis žodis Ana. Jis, jeigu dar jie aplamai keldint iš hebrajų, tai jis yra Hana. Ir tik mes vat, pagal lietuvišką į tą turim tą oną. Viskas čia yra tvarkojusi tą oną, bet kai man reikėjo su... Taip, aš, Ana yra tarptautinis vardas, savo grašiau padarai, padariau tą Aną ir dromę sutrumpinau, jau pasirodo ir jo mama Ana ir ten, ir kažkas ten dar jau, taip pasirodo vardas žinomas, o taip tai ona, tai jie nežino to vardo. Čia to integracija į Europą vadina. Dar dalyvavau Arzainę tokiam konkursą tenai, tai irgi jeigu ten, ai, jie priima kaip jau kaip savo daržo augalą, jeigu ono, tai žinau, kažkaip jau kitai yra. O žemaitėje, be abejo. Pasaulį daugiausiai Anų, kad čia vėlino pasaulį daugiausiai paplitęs vardas yra Ana. O jis yra tarptautinis vardas, jis yra jo. Tik lietuvės, sakau, nu, kadangi, nu, dabar kalbėkime apie labardžius, aš ir va, savo vyrui tą patį sakiau. Jis yra, kažkada pavadimas buvo labdariai. Taip, čia žmonės darydavo labdarus, jie buvo labdaringi, labai gal ir tikintis, gal dar kažkokie. Ir paskui per laiką asimiliacija, dže, ir viskas labardžiai vyko, nu, ir bet tai yra taip, šitą kaulą, žinėjau, nepadarysi. Semiotika, jinai yra ne atskiras mokslas. Ir kada mes pradedam apie kalbą galvot, aš labai gerai tą patyriau pabūjusi 4 mėnesius Britanijoje. Aš važiavau pas sūnų, jisai ten mokėsi ir aš važiavau ten pabūtis pas jį. Moraliai palaikyti, iš to moralinio palaikymo baigės to, kai jis turėjo mane palaikyti, nes aš po 2 savaičių pradėjau vaikščiai bliaudama visur, aš pasilgau savo kalbos. Aš pasilgau savo žmonių, jūs patikėkit atėjusi per tutoje, kai grįžau jau, kai girdėdavau reklamas lietuviškai, galvoju, jėzau, grečiausia muzika. Galvoju, koks, kaip faina girdėti savo kalbą, kaip ir gerai tą girdėti. Nes net didesnės nelaimės, kaip gyventi svetimoje šalyje, girdėti savo kalbos, nematyti tų papročių, einu visiems raidu nepaliūriu. O tau laužas dega, ir kaip tik joninių diena buvo blokuojama, ten tiksliai kokie nors lietuviai laužą kurena. Prieinė ir čia, nu ne, angliškai kalba, nu ne, tas. Taip, kad su kalba yra... Šiaip japonai yra iš vis patys išmintingiausi savo toje gyvenimo mokykloje ir labai gerai pasakė, žmogus turi gyventi ten, kur yra gimęs. Aš suprantu, kad galbūt išvažiavusi iš kaimo nebūtinai parlėkti strimgalviais vėl atgal į jį, bet gal ir tai. Bet iš savo tėvinės važiuoti, iš savo tėviškės, iš savo šalies yra didžiausia klaida, todėl kad čia mes gaunam viską. Čia yra mūsų krauju ateina su dainom, su eilėrašys, su viskuo ateina mūsų gyvenimo supratimas ir kitur mes esam fiziškas antikūnis.
niekada nebūsim ten laimingi ir nebūsim suprasti. Todėl, kad ten yra jų gyvenimai, jų skrusdėlynai. Mes turim savo skrusdėlynus. Ir dabar jeigu vat, suvokti, kad aš esu savo vokieme, aš savo kieme sėdžiu, Jėzau, kaip tas ir gerai, jūs net neįsivaizduojate. Paimolė, jūs mano, ačiū jums, kad jūs atėjot, kad jūs man tą dėmesį čia parodėt, bet žinokit, jūs atnešit man didžiulį šilumą. Daug džiaugsmo atnešit. Aš vėl būsiu įkvėpta daryti tą, ką galiu toliau daryti. O jį daryti reikia daug dar daug ką. Idėjų yra. Kiek laiką trunka nutapyti, pavyzdžiui, tokį paruošimą? Nu, vat, jo, čia žinau, kaip pažiūrėsiu. Aišku, jeigu juos va taip... Yra, sakau, buvę, kada tokį darbą aš per 4 valandas sukaldavau, bet jau dirbau taip, kad užsidėdė ausinės, užsidėdė gerą muziką ir jau tu, nu, neatsijungdamas, tas 4 valandas būni taip ir staklėsi. Šitas aš jau darau ne taip drastiškai, aš vis darau su ieškojimas, ieškau kompozicijų, yra daugiau pamąstymo ir daugiau dirbu su tokiu, nu, relaksu, jau taip sakyti, išieškojimas. Ir tai, vat, ir tas yra vat, paskutinis darbas jis jau. Norisi daugiau spalvos, jau norisi to liūdėsio kažkokio, daugiau lingavimo, bet jis ir atsigauna jau, jis yra visai kita vibracija. O, pavyzdžiui, šituos ramunės, ne, aš tik ten su darbu nelabai mėgstu, norisi daryti jos tokius, na, tokio miškai gyvesnius. Laiko užima. Pavyzdžiui, tuos aliejinės tapybos darbus, jeigu daryti, tai viena yra pasimotyvas, antra paskui yra daryti spalvinius sprendimus, aš darausi eskizus spalvinius kartais. Viskui prasidėdavo tie rakimai, ieškojimai, ar taip, ar taip. Labai man patikdavo, patinka tuos medžius vaikus rakti. Yra kas geriausias relaksas, žinokit, visi gali užsirakti negyvai. Jeigu jau ką nervą įva, pasiimkite ir pabalykite, pamatysit, nudyti palaimų, palaimų. Viskas tada yra gydomasis periodas prasideda. Šiaip, apie menas jis gydo iš tikrųjų, jis atveikia daug tokios ramybės geros, tai kas čia užsiima, atvicija, va, kas užsiima tais dalykais, jūs tikrai drąsiai tą darykit, nebijokit, darykit ieškojimus, darykit drąsiai tos dalykus, jie yra gydomi. Jie įneša žmogui tokį ramybės gerą, nu ir kas, nu bus tas karas, nu kaip aš sakau, bus karas, buvo fardausa. Bet tai jis pratė, tu sakė, taip žiūrėjai tuos dalykus, neužsisakė. Tai ką, aš nežinau, nes taip, man atrodo, čia visą dieną galim kalbėti, ar ne? O gal mes pasimkim po vyno taurę, bus smagiau. Jo, bet dar kažkas norėjo jums kažką pasakyti, aš man rodo. Labai džiugu, gerai. Nu, labai džiaugus, po mūsų giminėje atsirado dailininkų. Nu, visam žinatėms man tėvelis ir piešdavo, aš, nu, kažkoks matyti ir paveldėjams. Genai? Nu, kažkokie genai. Nu, vaikystė aš irgi mane būdavo pasižiūrėjus. Gražiai, su nyt ginčitavomės. O nyt saks, tu atirek į dailę. Sakau, nu, kur čia dabar profesija? Čia yra savo malonumų hobis, o profesija yra rinkti kažkokį apšiuopimą. Nu, jie taip įbaigės, man tai piešimą. Nu, dabar džiaugos labą graži paveikslą, ką reikėtų išsirinkti, nežinau. Net kur išsirinkti, tu kur nemačius, bet tuos erškėtrų iš labai gražis. Ir tas, jie taip įjūna, nežinau. Bet aš noriu ką pasakyti, bet žinau, va čia yra žmogus kuklus. Jo, jinai yra kuklus žmogus, jinai daug geriau žmonė paaišydavo. Jinai žymiai ir aš jai kaip pavydėdavo, bet mes dar įčiūdavom, nes žinau dėl ko. Jinai paaišo namą su kvadratiniais langais, aš su apvaliais. Jinai sako, aš to sakau, nebūna apvalių langų. Aš sakau, būt. Ir būdavo tokios parkės, kad oj, oj, oj. Tai jau galite susikėpti to laiką. O kaip pažiūrėti, buvo labai talentingai. Aš kaip pasižiūrėjus galiu piešti. Tai kaip kopijau. Rūti mesgėjo kokią. Ačiū labai už tokį gruožį. Ir už ką ačiū, kad atėjai. Ačiū. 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 Ačiū.
sakykime. Visų pirma, pajutom tą šilumą iš tikrųjų. Tikriausiai ir fiziškai tą šilumą, nes labai nustebom, sak, čia nešildoma salė ir jau nebėra šilta. Kaip nebėra, kad čia šilta labai. Tai va, ačiū sesiai už tą šilumą ir fizinę, ir dvasinę. Ir labai smagu, kad susitinkam, nu dažniausiai gimins susitink liūdnom progom, bet vat, labai smagu, kad susitinkam džiugiom progom. Ir nu iš tikrųjų labai malonu, labai smagu. Linkim to geriausio piešinio, vat, kaip sakėjai, kad jis dar ateity, tai linkim to geriausio. Linkim to įkvėpimo, tų gražių gėlių. Taip, taip, ačiū. Čia dar yra vienas žmogus su paslėptais talentais. Lygiai, kad nors padarys parodą. Padarysim. Deja, iš tikrųjų labai teisingai, vat, Jūtė pastebėjo. Aš dabar paplėtinsiu, nes gal ir tai toj vietoj pasakysiu, nes daugiau gal ir progos nebus. Kai aš įstojo į dailę, o Danutė įstojo į bibliotekininkus. Ateina dėdė Jonas amžinatilsį, sakė, kaip aš svajojau, ką man mergiams būtų dailį lyg ir bibliotekininkai. Tai jis sakė, neišsipildi man svajonį, bet gerai, čia išsipildi. Tai žiūrėkit, čia va, yra bibliotekė lyg šia dalykis, čia dėdės Jono ir svajonė. Šiaip jisai, iš tikrųjų, žmogus buvo labai irgi, nu, buvo toks laikas, kai negalėjo žmonės realizuotis. Aš tikrai pasakysiu, aš radau, teko eilėraščius rašytus Paulinos ir taip toliau sasviniai būli. Aš žinau, kiek mano dėdys eilėraščių mokėjo ir kiek viltinai čia, žinokit, čia ne taip, kad tikusiai. Ir kiek jis galbūt ir savo galėjo sukurti. Yra žmonės, kurie tiesiog negalėjo tuo metu realizuotis. Vat buvo toks laikmetis, nebuvo galimybių, jis vadinas, arba tiesiog tėvai nenukreipė gal laikų kažkur. Bet kad talentai buvo, tai faktis, dabar, pavyzdžiui, Agnytė Šlapkainė turi didžiulį, didelinė šlipuota deimantą. Kai didelinė šlipuos, aš jau nežinau, nebesikyšiu. Ne, aš pasakysiu žodžius, čia ir pagalbinsiu. Čia ir pirmiausiai nuoširdžiai dėkuoju Manutė, kad tu suteikiai progą mums kaimo žmonėms pamatyti tikrą meną. Labai dėkingi už tai. Iš arti mes pamatėm. Džiaugiamės, kad garsime savo tėviškę gimtuosius Laparčius, nes tokie atvejai būna labai reti. Labai dėkingi, linkim tau sėkmės, sveikatos, kūrybinių laimės, o dabar visi neši nuostabės gėlės, gražės, o žinokit, o čia kokios gėlės yra. Aš prisimenu paskutinį kartą, kai tu mamos ežiui sodinai tulpes ir tokias gražias tulpes sodinai. Ir po gal po 3 metų tavo mama davė man tų sodinukų. Sako, čia pasisodink onutė, kur buvo iš Klaipėdos atvežus. Jau jos nebebuvo dabar, nebėra tokios gražios per tiek metų. Ir prisimenu, mes kalbėjom. Tavo mamai viena kaimynė sako, ko tu čia tas tulpes sudini, geriau burokų užsisodintum. Juk jos mėnesį, nu, 2 savaitės pražydė ir jų neliko. O man tas va prisiminimas, tos abit višnekėjom ir į žemę taip dėjai tas tulpes. Ir va, po 2 metų aš gavau pasiekti paskutinės tavo mamos dovanas. Ir nesvarbu, kai jos čia jau prasiskleidė, nukvytų, bet Iš šilumas. Bet man jas irgi klausosi, žinokit, jos va taip, jos plėtkininkės yra mėgstis skleisti, klausytis jo.
O Kazimieras pasigėda. Trečią sąbūdžią dėjot, kas nebabus dabar, negėlis to. Ar klysti? Ai, Kazimiera, gal yra kleikas, aš žinau. Ne, šiaip aš su paukščiais dabar galvoju biškelį padirbėti, jau pereik prie... Parek, prieš jau mokas. Mes paskutinį kartą atlikti tapo. Ačiū, Kazimiera, kad atėjai. Mes nupojus dar parodai. Ačiū, kad atėjai, kad nepasididžiavai. Ačiū, kad atėjai. A vis patogu. Ačiū į vyrui ir sūnui, kad padeda, kad omutė tokia ir neišdėdė į paprastą, susitinkam, pajutaujam. Aš žinau, kad jie didžiausia modėlė. Prisimenimai labai geriai ir gražiai. Jums žinot, kokia didžiausia modėlė? Puikybė. Kad jie tos puikybės iškilai. Nu jūs kaip nuo keliuką atsiskiri ir jau nuo puikybės gali visas kitas modėlės susiraipyti. O čia visi didžiuojasi, kad tu... Meno paveldėjau, aš džiaugiuos, kad iš mūsų kaimo irgi dvi bibliotekininkis, mano grupės jį paveldėjau, Danutė ir Milona Kreicina. O meno mes nepaveldėjom. O kas ten žino? Bet mes pasižiūrim. O kas ten žino? Sėkmės. Ačiū labai jums už palinkėjimus, ačiū, kad atėjote. Nu, ko mūgūti, visi link, džiaugas tavim. Nu, ir mes tokia, dėkojam tavim. O tom gruožį mūsų sūnų suteikim. Už tas visas vėlis, už tas visas. Džiaugiam, nesūnūti, kad nepamiršt mūsų kaimą, aplankę, ar kad aš jums myliu, kaip aš jau parėti. Ir pamirštum, paukštukų, kaip gali pamiršt žmonės, kai jūs myliu. Tai čia yra kiti dalykai. Sėkmės darbė. Ačiū labai. Jūs savo šių gražių kėlių dėvę. Ačiū, gėlėte. Ačiū. Mūsų pažinai. Mūsų išvykai. Ačiū labai. Panutė, jeigu dar užaugs bulvis, dar maišė tada. Bet tai yra didžiulė dovana. Mes pernas, aš nieks nepardavė. Atelps čia. Tai yra didžiulė dovana, žinau. Mes su Kazimieru padovanojom, ir jeigu žinau. Tai žinokit, bulvių nevalgiau, aš jas nevalgiau, nes pasiryžiau žmogų visų jos, kai prakiavo, ne bulvių, ne juodų. Juodas, iš parduotuvės. Jo, jo, kartą išmečiau laukų ir viskas daugiau nebepirkom. Ir bulvės gražiai žydi. O beje, buvo teisybė, aš pažiūrėjau apie tą daržą, nenoriu jūs apsunkinti jūsų proto. Ten lobiai būtų. Ir aš kai mamė pasakiau, sakau, mamė, jeigu tu įdėtum į poštę gražią bulvių žiedų, žiedų, sakau, tu žinok, kaip džiaugtis vis įlieks, net į galvą neatėjo pačią bulvę. Jis sako, eik, tu galvotų, kad aš durna esu. Sako, bet tu įsižiūrėk gerai į tą bulvę, į kokią yra gražumo bulvė žiedas, tai yra pasakai. O žemėnis dar gražiau žemėnis. Kad dabar maža bažyti, nubersi. Lėtė, nėra negražių gėlių, dilgėlės gražiai žydi. Kas tik nori, viskas, ta žydi yra viskas gražu, nes jie atiduoda visus savo grožį, tie augalai. Kas jaunystė, kad mes jaunystė, mes esam negražus, ką? Gal pasakysit, kas jaunystė ir negražus? Nėra negražus žmogus. Todėl, kad žydi, todėl, kad yra visą energetiką Dievo duota ir žmogus prasiskleidžia visų gražų. Kas tu jau pradeda jaunystė. Gerai, visi sveikina, visi daug prilinkėjimės, prisidedom prilinkėjimą. Ir dar norėčiau palinkėti tau, kad dievulis nepagailėtų sveikatas daug. Tu ieškai tų spalvų, bet norėčiau palinkėti, kad tavo pačios gyvenime būtų ta paletė labai turtingas spalvų. Ačiū. Oi, tai jau žinokit, viskas, kur parodos prasidės, tikrai darbai, viskas. Aš su šitie gėlių negileisiu jau nuvysti, niekaip. Ir klevai žydi, ir yra pradėtas darbas su klevais, nu niekaip nepabaigiu. Vienės dar, kad žinau. Aš dar norėsiu perduoti Navickienės iš Pjaulių linkėjimus jums.
Jinai moteris labai norėjo atvykti, bet dėl amžiaus, dėl sveikatos negalėjo, bet prašė perduoti, kad esat visad laukiama, labai laukiama. Geras. Kad su malonumu jumis priims ir pabendraus. Nu, reikės aplaikyti kada? Būtinai, būtinai. Nes, žinokit, aš turėjau 5 metus, aš dirbdavau, kas jau žino, čia pjaulėse. Ir ką, ir vieną kartą dirbu, ir stovime ant skėlį, ir man šaukia mane. Eik, sakau, kaip padėsi, jas, varė, nevėk, nedėk, anu tokį karštį darbuojas. Aš tada jau eidau pas ją vandens, šulinio labai skambus vanduo šulinio. Aišku, važiuodavau pačiai į jaitrą, į vingiuką, kokį ten dalykų rasdavo, tie pabaltynai, kokie grožio krautai, pasakai, įsilipi tą vandenį. Atsigauni bėgus, vėlbelė kiek ir... Daržas buvo geras dalykas, tik dabar jau sveikatus neturi. Bijau, kad nesusproktų kokie kraujagyslė kur nors. Bet šiaip tai ten yra viskas. Ten gali ir velstis, ir dainuoti, ir įsigydai nuo visų triukšmo, nuo visko. Jūs įsivaizduokite, kiek žmogus gali energetiškai pavargti. Kad aš vienais metais, kaip pirmais metais atvažiavau į pjaulius, Vyturėlis virš galvos širpė ir mane nervintis pradėjo, galvo, ku tu čia man triukšmą kėlė, triukšmavo jis, matai. Tu kaip jokiasi, man dabar negaliu, dabar gali išvirpti visą dieną, tik kaimą jauti, bet tada, o tie buvo nuovargis psichologiškai pavargiai. Tik kaimas ir gali atgaivinti, tik gamta gali atgaivinti, dabar štai tik kokios spalvos atsivirusios, kai važiuočiu nuo Vilnijos slėnio. Jėzau, kas per grožis. Spalvų tai yra nerealus. Agne, dabar visas paletė. Viso grožio skleidžiai ten ir fioletinė ir žalizonė, kas nori, oi. Dabar, na, egzaminai ir ko tu čia čiaip? Tai jo labiau, tai jo labiau, šiaip kad visi pagalybė, pamatysit, sustatys visas energetinis laukas iš ką. Nu kągi, aš turbūt jau viskas bendraukim, taip, pasimkim vyno ir bendraukim ramiai, aš tai siūlau atsipalaiduoti, nes iš tikrųjų yra, nu, čia ir karšta ir sunku išbūti. Oi, jo, įsigūti sakyti, kas įrašus papokėlė. Ir ten sakyti, kas užtėjo kovaravo, bet jūs gavėti buvo. Kas aš žinai, eiška kažko. Nu, šaks kažko, gerai nesivalgo. Labai gerai tinka galvos nuosėdos, labai gerai tinka vykos. Nu, čia fainai, aš pasirazėjau. Nu, papasakau, tai jau. A toms teistas kuratoris, kaip skaitos? Kuratoris, jau. Nu, nežinau, tai žodžiai, kad jūs girdėjus kuratoris. Jau, yra tokie. Nu, organizatoris, aišku. Ne, organizatorius yra va. A, vedėja. Vedėja, nu. Čia jinai papranau, organizavo tą parodą. Atvažiuokit, rūpjūčių 14. Kas bus? Nu, bus ten sodyba ir netoli Gargždų, prie šaltinio, mūsų giminių susitikė. Kaip, ten vietos kokios gražios, aš temai ką tik šnakyčias buvau, kad ten slėniai toks gražios vietos ir Anta Paulionė šiemet organizuoja. Nu, kaip mes smagiai ten pasėdėm, paklėdėm, pašnekam. Matė Facebook'e, kad organizuoja. Taip, smagiai pabūnam, tas paklėdėjams toks neįpareigojantis, nu, iš tikrųjų, atvažiuoju. Taip, kaip mes 14 Liepos ar rūpjūčio 14.
jums yra kėdė pagdalomi, yra tas, giminaičiai bendrauja, ten buvo tik tiek ir buvo įmesta, kad apsispręsti kokį maistą, mes sakėm, kad vežėmės savo tą maistą, beveik visas vežėmės, įsimetė jūs ten, už tą čia maistą ir niekas, bet taip smagiai praeit kartus nei buvo. Tai ten, čia Lenkos pusės organizauta, jie ten per daug šikarniai buvo mums laivų prisamdė, mes ten plaukėjom, po kuršių maris po visų ekstamį. Tai šiaip visą dieną, ne, nuo ryto iki vasaro. Iš tikrųjų su nakvynėmis gyvūnam, nu kas kiek nori, tiek būna. Esu ir aš organizavus judrienus, nu kiek vienas to ir savo, ten judrienus buvo laužas, taip smagiai pabuvom, kur mes dar buvom. Ai, ir labai visą metą atvažiuoju dar jie, tačiau tikrai atvažiuoti, taip smagiai. Mūsų giminė tokia yra nelabai didelį, iki 40 suvažiuojam. Tikrai pasilgstam jūs vis laik padanuti ir buvusi, atrodo, dar kartą. Danutė sakė, kad yra buvusi vieną kartą prieš... Man atrodo, dar kartą buvusi, ne. Jeigu tik tai bus galimybės, ne. Taip, smagiai pabūnam, pasiškertam iš tikrųjų. Pakankamai, taip, sakyčiau, kultūringai ir gražiai. Tas pabendravimas toks smagus labai. Yeah. Iš tikrųjų kitų net nepažinojau. Pasirodo ir tų jaunų, to jaunimėlių turim visko. Smagu. Tai parodo patiko, ne? Nu, super. Aš buvau tik mačius patiriant daugiai paveikslavus Klaipėdui. Tuos, ne? Jo, šituos. Na, čia... Šituos. Šituos. Jo, čia tapybos. Ir man atrodo, kad ir buvo ir žydinis randai. Šito nėra. Ir, nu, šito gal ne, bet iš to serijos kažkas tokio yra. Bet, o šitie, tai, nu, bet visi jie čia tiesiog. Nu, čia tokių, kiti yra labai asmeniai. Pavyzdžiui, tie paukštukai, kurie yra purpliai tenais. Tai dažnai atskrisdavo, bet, kai, nu, mano mama, kai sargino, nu, 10 metų, jie visą laiką atskrisdavo ant salarijos. Ir jau ten kaip ir mūsų šeimos nariai buvo, žinai. Vienas inteligentas, o kita pumpa. Pagal charakterį. Štengdavo tik tai į langą, biškį pradarai ir ką jau iš karto mato. Tam palangės galėdavai paglostyti. Aha, įsivaizduoju. Tai va, tie visi darbai jie, kurie yra, nu, tas jie ir gimsta iš tokių kažkokių labai, nu, asmeninių tokių dalykų. Tai nieks tai sėdi, negalvoja, žinai, kad nu, dabar, va, čia, va, kažką tai tokio. Tiesiog, kas yra arti ant dvasios, tą padaro. Ir net už tai kartais ir gaunas, kad va, prieš tai biškį su tapyba daugiau dirba, paskui su akvareliu. Tai ne akvareliu, o pasteliu. Čia va, kai kurie tie, tai nauji yra, dabar dirbu, va tuo, pavyzdžiui, visai naujas darbas yra, va šitas. Nu, čia tie tokie astrai daliniai, ne, tokie kur būtų. Jo. Mončia, aš iš tulką žiūrėjau, Mončia ir žmogaus kalba, aš žinau, ar ant tep turėjai, ar čia tep, bet jūs pažiūrėkite iš labą tulį, čia tiesiog yra nuosis, čia žmogaus yra. Čia gali žiūrėti. Tikrai, iš tulką žiūrėjau. Čia net va žiūrėkite, net lūpas tep iš tulką žiūrėjau, gal, bet reikia iš tulį labą pasižiūrėjau. Nosis. Nu, bet čia kiekvienas gali, ką nori, gali žiūrėti. Aš sakau, baudam mūsų tas išriškėjus monagalių, ką pamok, dar sigut, tiesiog ten tuik, jiems liep mokti pažiūrėti ir daryti ten su tuik techniką. Sak, man davai padaryti. Nu, aš kai kur sikabliavau, aš iš vis namo piešti. Bet man tiek patiko ieškoti, prisitaškai ten su vandeniu, tada akvarelę išskaidau gal, ir tu ieškai visokių nesąmonės. Žiūri, ką gauni tada. Aš tu manu milijonį, aš privedžiuoju, man tiesiog pavažiavsi į skulksų tas iškojimas.
Bet taip gerai išsivalt smegenėlį, pareini iš darbą ir pirmin. Čia man tas durgelis toks paėdės. Aha, toks užslėptas. Nu, bet toks gramis. Su fonu susilėjęs. Čia kiekvienas kampelis man savas, labardžiai mano žemė gimta. Labardžių žiburiai visada tavo kelią nušviečia. Pastovi prie aitros, jos vingiukas į paupį kviečia. Tu pavaikščio krasotais takeliais, parūgim pamiškim paupeis, tu susto prie gimtosios sodybos, juk tai tavo gimtieji namai. Labardžių žiburiai visada tavo kelią nušviečia, pastovėk prie aitros, jos vingiukas į paupį kviečia. Kelio į mano mokyklą, kaimo kryžius mūsų saugo šventai, kad nelaimės atmetų žmonės, šviestų saulė švytėtų veidai. Labardžių žiburiai visada tavo kelią nušviečia, pastovi prie aitros, jos vingiukas į paupį kviečia. Galikimas išvers iš gimtinės, iškeliausi labai jau toli, bet pamirš savo gimtojo kaimo, negali, negali, negali. Ir visi kartu. Labardžių žiburiai visada tavo kelią nušviečia, pastovė prie aitros, jos vingiukas į paupį kviečia, jos vingiukas į paupį kviečia. Taip pasiprašau, išsitikti.